Be abejo, kai pralaimi, tai džiugių minčių nėra, bet kokiu atveju, sakykime, ir pats žaidimo scenarius pas mus gal buvo toks vienas iš prasčiausių, kiek aš esu šitoj komandoj. Nepavyko, sakykime, tą, ką planavom. Trūko tokios ir kamuolio kontrolės, vėlgi ramumo kažkur, tai žaidinėt. Per tą, ką treniravomės visą savaitę, taip kad aišku, kad ne pačios geriausios rungtynės. Pelnėt greitą įvartį, vėliau išsidėstėt tvarkingai visai savo aikštės pusėj, neblogai atsišaudėt, ko vėliau galbūt pritrūko? Vėl manau, kad kai praleidi įvartį po standartinės situacijos, tai čia su pirma yra koncentracija. Iki galo reiškia nedadirbam, kažkur tai dabar sunku pasakyti, kas kur, bet reikės pasižiūrėti video, analizuojam ir rodėm ir prieš rungtynės, kad jie gali tokie būti scenarijai, kad kelia antros, numetinėjant pirmos. Tam buvo viskas jiem, sakykime, parodyta ir žinojo, bet kažkur tai pritrūko, sakau, iki galo dažaist, koncentracijos ir pasiekoj prasileidom pirmąjį. Praleidot įvartį, tuomet atrodo pralaisvėjo šiek tiek tas jūsų žaidimas, labiau atvirą futbolą pradėjo demonstruoti, ar toks ir buvo planas? Ne, planas, aišku, kad kai praleidi įvartį, vis tiek į kiekvienas rungtynės einam pergaliai. Su bet kuo tu bežaistum, eini nugalėti priešininką ir aišku, kad kaip jis išlygino rezultatą riteriai, tai automatiškai reikėjo eiti priekį, bandyti kažkur tai kurti progas. Tas, sakykime, irgi nelabai pavyko, paskui pasiekoj matėt, kas prisileido antrą įvartį. Pabaigoje dar buvo progų sugrįžti rungtynės, pritrūko aišku ir vieno žaidėjo, turbūt ko dar pritrūko? Paskutiniai fazėje aišku pritrūko ir gal to paskutinio perdavimo kažkokio tikslesnio, sakykime, ir pirmam kelinį galėjo taip pradžioje įsivystyti geresnės atakos, bet greit prarasdavom kamuolį, sakykime, po to, kai mes jį atkovodavom. Ir tai yra labai sunku gintis, jeigu tu pastovi be kamuolio, tik laimi, atrodo, už atakuosi, vėl prarandi. Va to, sakykime, čia labiausiai, kas man kryto į akį. Ir pabaigai 3-4 nauji žaidėjai ir galima sakyti, kad dar trūksta kažkiek susižaidimo ir kaip apskritai vertina tos naujus veidus? Nauji veidai turėtų įnešti kažko naujo, mes iš jų labai tikime, sakykime, ir tokia situacija, kad jie turi žaisti ir tą daro, sakykime, ar jie vienas kitą dabar dar supranta, manau, kad aišku ne, reikia laiko, bet laiko kaip ir ne per daugiausiai yra, liko tik 13 rungtynių, sakykime, turėtume kuo greičiau, kad jie vienas kitą suprastų ir tuo būtų lengviau aikštį.